Policija stovi. Važiuojam miškan prie savo namuką. Biškį interjero pagerint reikia. Šiandien mėginsim padaryti lovą. Indėsim šitas durės, kad nevaikštų pelas. Ir elektrins vesmą. Nu dabar reikia tik susnešt, va. Biškį iš tėvo, kai nematėt, pasiėmiau šitų lentų, va. Reiks nusnešt, čia bus grindim. Papa. Ui, kad ranka kibirkšti gavo. Dar dvi. Tėvus davė duris. Nu, nedavė. Šmalkinės pasiėmė. Oi. Uždaryt. Operatorius užrakinkite mašiną. Tik vienai pusė rankina yra, bet nereikia dviejai pusė. Čia geriau pušyti slaptus. Va. Nieks nelaipykit. Šiandien pirmą ateik operatorių, parodys okičių tams. Čia reiks, žinokite, tą kažkų. Reiks lemputį, matai, gal ant svest. Čia reiks grindis dėt, po purvynę ir kumegot nebus. Tam atsinešiau šitų lentelų. Va, aišku, neklosim iškart ant žemės. Kaip dėl tavo, tai burzgiu. Užsidėsim čia pirmą tokių pagaliukų, kad nebūtų ant šlapio pagrindą. Va, šitas, matot, iš pjūnų padarytas. Gali po to išsipūs. Pirmiausia, reiks, sakau, va, pagalių visokių tokių. Vienas pagalys. Vandras, va. Šitep. Na, sakai, dėga jau. Žinai, čia daug maž, nereik labai. Šteik užsidengs viskas. Va, šitas yra skirtas daiktus tikrint, kur yra vandens linija. Va, eini, matai ir juda. Va, šitą vietą galima kas jų šulinė. Va, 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 va. Matėt? Ant tai atsakė. Nieka. Čia atsakė, va. Vėl. Labai geras. Va, juda štisai. Padėsim kažkur, kad nejudėt. Žurnalistų privažiavimą, tai labai čia niūrus šitas mano kambarys. A, kad niūrumų ištaisytume, turim paveikslų tam. Va, šitep! Gaila, Donus nemato šitokią baltumą. Nes čia labai gerai tiktų toks baltutis. Tik tai vadėkite, tik, tik, tik. Žiūrėkit, operatoriau. Matot, čia nieka nesmatys po šitom lentelom, kad čia šabakštynus bus. Galim pademonstruot na galą. Šitaip. Va. Gal pirmiau reik pirmą visus grindus dėt, paskiau šokt. Va, labai čia slidu, žinokit. Vada nugarą pradraskė. Kažkaip man šitas namas tik bando sumušt, man atrodo. Vai, čia sudėsime. Va. Va. Čia bus, žinokit. Čia jau bus. Va, šitip. Va, kai gražiai dengės. Va. Sudėjau visas grindis. Net šok, nes nori, buvo labai kreiva, labai kurknis įsisuksiu. Mastau, reik viską vėl išnešti, pagrindą irgi išnešti. Ir vis dėlto ant žemės dėt. Nieka čia neprimyslysi, va. A, kas jau vis tiek vasara, žinai, pašalus išėjai galvoji. Bus ir taip šilta kojam. Malkam. Va, žiūrėk, kaip gražiai dedas iš karto. Va, kaip gražia. Eikti iš karto, na, aišku, reiks pato įsiplaučia. Labai paveikslus krenta ištisai. Ar medžiago kiaurai iš karto. Paveikslus kabo, čia atei greičiant kepūrai paskabint. Va. Labai čia gerai, labai universalus paveikslas. Kugiau toliau grindis dėti. Na, jau grindis sudėtas, gražu, labai net šok norisi, bet nešoksiu. Va, du karus apdirbau, labai nugarus susimušiu. Dabar reikia daryti šiandien lovų, nes tu turi kažkur vis tiek permiegot šiandį. Manau, čia mano lova bus prie langiuko, kad galėčiau ryte iš karto skėlis. Kas tai vaikšto, žinai. Nu, kur einu ieškot pagalių. Pagalių sudėsma. Manau, trijų užteks. Ant viršaus dar subašliuosim. Mačiau, čižinys kažkas guli pagrivį. Paimsim tu čižinį. Uždėsma ir spakainę galvau galėsim miegot. Labai atsiprašau, kad žiūrėjau į operatorių akis, o ne į kamerą. Oi, atsiprašau. Tiksliai sakė žmonės, jau nesispjaudytų. Va, labai durnai atrodau. Pažiūrėkit, kaip žala jau apaugas. Kaip mano pakaušis plaukais. Šitą mačiau internete, labai daug rašo žmonių. Vaidai, padaryk šikinį laukį. Kokį tai daryt? Va, žiūrėkit. Mat šitą pagalį. Atsisėdė. Ir šikito. Atsisėdė savo. ir šikis pakainas čionais va. Va, pažiūrėkit, yra paukščiuką lizdelis. Paukščiukai čia išpirės kiaušinius. Man bus ryte kiaušinienį pasikelt, va. Grįžtam vėl prie savo pirminės stadijas. Vagimą. Ui, nepykite, biški, žinokit, pataikiau per kapotą. Čia šiaip langas, va. Per skylius anksčiau galėdavau įmatyti per tų langus. Labas dažiau, žinai, lyka dažu, galvoju, reik duris namaliavot pas man kambarį. Tai langų buvom namaliavoj. Reik pradėdėti, čia mažiau taiškėti. Teriški, matai, kaip kalavartus. Aha. Kaip čia atmatuot. Va, čia reikia kažkaip ungrus, bet galva čia geriausia ir būtų. Žurnalistas vidai kambarį sėdė. Aš kartu žinokit. Va. Laikysis čia mano svoris. Kušipula, toksai. Va, nebepuls. Gerai, čia ir mano tėvų išlaikyto. Ir tam susiaurėjimus biškai. Pavačiai. Nu, mėgink kažkur ten. Kiški, kad kiš namo. Nu, va, kiš, sakok. Kiški, pareikia, rinkis. Kiš, blit. Va, kai gražiai kiša. O tu kiš namo. Va, kai gražiai. Gerai, ištenka nebekišk. O ten svažiavo berniokas, būt kai kišius gerai, kad sulaikiau galvą. Anasik irgi anksčiau suradėjom. Kai kišia jį pietų, mat, buvo 2 metrų pagalį susukyšo 8 metrus. Nežinau, iš kur dar 6 atsirado. Biški lengvoja, bet bus minkščiau mėgot. Bet mastau vis tiek kažkur reiks pakišt, žinai. Daniukas čia bus susrangis mėgos. Bijau, kad neprispaukt, žinai. Reiks staikės biški tokias. Pip, dėsimčias. Ras ir bus sudėta. Šitą reik prikalt. Anoj pusėj. Čia irgi kalba, čia kai koja, žinai, čia lengvesnė pusė. Kažkaip jau, žinok, mysliu, kad ir gerai reikės, matau, operatorius purta galvų, kaip arklys ant avižos. Nu ir trečią reiks dėt, kadangi mano galvo nešūdumai šitą, sumysliau, kad iš vienos pusės reiks uždėt kartį tokį. Antras kartas, kad vitelės nebūt labai streso būsenai, dėt šitų pagaliau ten, tai pats sumyslėjau. Čia biškį kišim, o čia biškį prisimytysim. Va, prisišiaukšlinam kambarį. Čia buvo vervelas. O, labai suspinis, kaip kokios bobos kušys. Nenoriu labai keiktis daug, šitą nedėsim. Labai suspinis, kaip koks kasos vėžys. Šitas geresnis. Laukiu, lietaus jau ateina, girdžiu. Medžiai lenguoja, traška. Šiaip labai gerai, kad medžiai lenguoja. Kuo labiau lenguoja medis, tuo daugiau jis sukaupia energijas, kurią galėsim vėliau panaudoti. Tai reiks iš apačios dėt. Virvė vis tiek laikys. Iš viršaus, aišku, jau blagai. Nebent iš viršaus dėt ir pririštų virvelą, nu. Čia bus blagai. Čia kadangi rankų neturiu daug labai, reiks paprašyti žurnalistą. Palaikykite biškį pagalį šitą. A, laiką labai tvaršas, draskis ir striugi, matai. Žurnalistai šiais laikais jie labai jau ubagai, žinai. Ir važiuoja dar pas didesnius ubagas. Va. Žurnalistas geras žmogus, va. Nu, čia reiks jau pirštinės nusmauti. Va, užveršim ir mazgon galą, kaip ant bulvių maišą. Va, šitą galėsim dėti ir maišų bulvių jums, žurnalistė, ponas. Va, kaip jie... Oi, kaip buvau netekęs. Šitaip, va. Na, žurnalistus galite bėgti savais reikalais. Nenori čia labai apšmeišt, bet man atrodo, iš manys piniginį paėmė. Blet, mazgus koks kujovus. Kaip senelė kilpa ant kaklą. Kur net nuryš buvo nemožna. Eik, kaip paskapinis. Bandau traukti, jau atrodo atmaizgiau, žinai. Aš jau atmaizgiau, jau atrodo atslaisina, žinai, kaklas. Jau veidas buvo nebe toks jau mėlynas, žinai. Iš kitą galą donus pradėjo tampyt. Ui, vėl smaukt, žinai. Senelė ta buvo biškigyvus. Dar aš, sakau, Donai, netem, žinai. Donas vis tiek, žinai, kokiai šuniukai negaila. Tampais tu, senelė, žinai. Nurišau virvį, bet nebetsgavo jau. Pamatai, Donas ir prinešė jam burnon prikrovė šitų traškučių. Aš, žinai, kaip sausa gerklai. Kai nori bandės dirbti, kai būni paskoris, žinai, ir atsgauni jau. A dar čipsų prikrauta burna. Kažkur dar putas eina, žinai. Nugrebiau šitą putą, žinai. Užsirašiau šitą receptą, kokią alų pasidariau po to. Vienas malonumus, senelė, gelbėt. Na čia vėl prireiks žurnalistą letinas. Dėk savo šitą plaukuotų, gauruotų, baisių iškykščių letiną. O tai labai stiprus berniaukas. Va, kaip gražu bus. Nedonas pavydėt. Važiuosim šiandien dar pas Daniuką. Matai, aš nebeleidžiu jau miškan, jau vieną lakstyt. O čia priryšys, na irgi negerai bus, Daniukas sėdės. Tokias vaidai komunys nepaleidžiu, žinai. Akiniai išaiškinti, žinai. Jeigu senelį pakorė. Va, uždėjom da vieną per vydarį. Kokį čia paimt? Žurnalistus duokite nugarą. Va, kai lūžta gražiai. Na, jau išsispjaudėjai, palaikyk biškiai. Tai krauju pradėjo kažkas pjaudytis, žurnalistas. Kažkas būt gerai užvanojus per bronchitus. Va, kiek įėjimas. Svarbu rankas nenuskirsti. Ai, tik, va. Trink. Va, bus gerai jau. Ir tiek daug išpjoviau, per daug išpjoviau. Va, čia užsikamšės šitais. Va. Nes matau, kad kažkas būtų. Nu ir va čia taip skersai. Čia va, įsikasim biškį tos žemės, čia šaltos dar žemės. Man paskralai pasidėt atsišaldėt. Ne, šiaip galima gulėt, bet žinokit, mačiaugi tenais anasik šitų čiūžinių gerų bais. Tai čia atsinešiu čiūžinių, užsidėsiu. Į kur galimės mėgot, bet jau va, gali sėdėt, savo spakainus jau paveikslus, jau iškart jau piškė. Anksčiau anteinis surūgis, dabar anteinis toks išėpės, va. Čiūžinės, da geras, nu biškintaugis tik tai. Va, toks geras čiūžinės. Va, kaip tek man. Čia biški, va, pareguliuot. Kas čia per šaknis. Va. Na, reikia išmėgint. Svarbu, kad kapšinien vestų. O, žinokit, iškart mėgant patraukė. Ui, tu. Bus vietai padaškas. Va, kiek spakainus dabar. Dabar jau kaip senelis, va. Karisti. Oi, kaip čia gera. Ne, vėjus pučia, nu, biški pučia. Man tai reiks duris inzdėt. Biški pasilis ir duris inzdės. Pirmiausia, uždėsim staktų tokį storą, kad būtų rimkui laikytis, o vėliau ir duris. Vėjus kyla labai šalta, žinok, biški perputė, kai mėgau. Ir matrasus biški blogus raiskytų atsivežti iš tėvų. Malkiniai mačiau gulį. Svagimo procesas, va. Pasadink, va. Pasadinau. Su stipriausiu materijų žemį. Materijų. Nebeištariu, tai švapuoju. Kaip koks švapulas. Gal dviem, ai dvaryk. Neaiškinkim kiek. Tu mastau, žinau, kad gal reik dviem šitėt. Biškia per aukštai čia duris. Stogus čia labai brogas. Reiks biškia apačių durų nupjaut. Matai, nepriderinis, neužsakymų čia gavau. Palarkytų pusį biškia. O, kad biškia iš kitos pusės bama toks įvaila. Va, kai gražiai nuspjovė. Aišku, pagalys taip pats kreiviausias, kokį tik galėjom uždėti, iš tikrųjų. Saviesus čia, saviesus te. Eik tu savo, kaip blogai. Na, genėsiu biškia. Čia labai didelis pilvas, va. Tik ateikit arčiau, jau nebesmirdagi. Nemoku durų, matai, indėt durnelis, blėt. 10 klasių baigis, neišmokys nieko, nebežina kaip durų indėt. Kreivyti medžiai, blėtgi. Nenoriu nervuotis. Labai blėt. Paguldžiau duris šitas. Nusraminau, va. Biškis susneravau. Reik važiuot, nusramint. Labiausiai mane ramina tai Daniuką apskabinimus. Tai važiuojam pas Daniuką. Viskas čia užė. Kosminiam laivį kokiam. Na, Korjaula, čia jau magryčiam gyvenka. Važiuok, blė, tik tais, kad nematyčiau pasau kambarį. Važiuok. A tai Anis jau. Ana, kad nejau namo. Jau žiūri miegas čia kažkoks žmogus man tai. Aik, tas tau kokį žinok gražų namus statau ir žinok lovus statau aš tenai tau. Galėsim eiti miegoti, žinok. Anik čia, perstukinai tu. Ko veikiai namie? Ku darėjau vėl staudint tvarto sieną, ką? Eisim parodysiu aš tau kokį žinok lovų padariau. Aišku, matrasų tik reiks pakeisti. Šitą reiks taktų paimt. Šties, Donai, švaikyk, šties, švaikyk. Va, vaikyk, aršu, va. Na, nesumyštas. Nori, Donai? Ne, negalima tau, Daniel, negalima iš tikrųjų, nepyk, gerai? Tu pabūsi čia, po to aš tave nusvešiu. Ateik, Donai, ateik. Opa, atėjai be reikalą, ne? Kaip senelis. Tai per slaptų įėjimų eismą. Va, va, slaptus įėjimus. Kur čia vagė? Matrasus, va. Bet nešiot nereikia, man tai vagė. Kuprinė bandė pavok, žino, kad turiu vienu puslį pasdėjus, matai. Šitų senų reikia išmesti. Atnešė, matai, visokie žurnalistai. Čia labai svečiam atvykę. O man mėgoti, būčiau tą dieną atšamą. Va, kaip tik pagalvė. Kardinam kojom. Oi, tu savo. Žinok, šiandien čia reiks mėgot. Iškart traukia mėgam. Ilgai negaliu ir mėgot. Nenoriu iškart primišt lovas. Oi, tu savo. Čia jau sugrūstas su visais kiaušiniais. Oi, tu savo. Sugrūstas su visais kiaušiniais. Va, kaip gražiai nusiėmė. Va. Rankinu reikia daryti. Duris laikas ateini, va. Aš darai, va. Labą dieną. Pasigauk biškį, duris pavaidins. Tik neužakink manys, tai išeis iš niekas. Kas čia? O, svečių kažkokių, matai. Ten apačiai daugiau nebereikia kalt. Dabar reikia, žinot, ku, tamsų viduim, kai duris sudėjo. Reikia lempų įvest. Parodysiu, kaip galima gerai miškiai įsivesti elektros. Reikės dviejų skirtingų medžių. Šitas medis. Šitas medis tik. Aišku, geriausia, kad būtų beržų su egla. Čia va, aš turiu laiduvą. Lampų gražių lapai. Einam ant lovos čia. Iškart šilčiau kambarį. Čia jūs galvojat, kad aš esu toks drinelis. Eikta. Kaip parodysiu, kaip galima iš gamtos elektrų paimti. Visi pakibas ir visi darys tų patį. Ir taip, kad užtekti ant medžius da. Pakeina galva pas. Šiaip taip. Eina tolyn. Tada čia žemyn. Čia. Šiaip taip pat. O čia gal biški kabės. Čia reikia razetį prataisyti, žinai. Ne razetį, jungiklį. Kaip čia be jungiklį atrodys. Va. Turėtų veikti čia, va. Laidu biški gražiau, kad kol kas neusikabintų ant kaklą. Matot, dabar nedega, bet kaip medinant leismą. Čia tas paskas su citrinu. Jeigu fizikas makinatės, nebuvo dvietušnikai, nebuvo durneliai kokie, tai žinotumėt žinot šito bairį. Dabar čia visi gali šaipytis, taip, ai, durnelis čia, medintis. Ne, medis nėra sausas, šlapis, akų daro šlapis dalykus. Jeigu drėgnus, reiškia, kad tai yra laidininkus. O per laidininkų teka elektrą, teigiamus ir neigiamus jonus. Pas man giminiai vienus yra irgi neigiamus jonus. Geriausia, kad daugiau drėgmės būtų iš pašaknų, va. Laidininkai jau bas. 100% jungso. Operatoriau, biški ateikit, čia nezdravėkit. Dabar nedega. Opa, dega. Greičiai lemputė, va. Namus jungiklės, va. Aišku, degtų smarkiau, bet tai labai ramus dabar orus, va. Nenoriu labai iš medžiai išsadinti. Sakau, geriausia, kad būtų skirtingi medienos. Pavyzdžiui, šitų su šitų, lazdynų su jungus, nelabai gerai degtų, labai blogai. Tai tas pas, kas teigiamų su teigiamų pradėtų kibirkščiuot, man stogų susidegtų. Tai va, aš paimu tas du skirtingus medelis. Šiaip galima dar daryti su akmenim. Akmenys yra labai gerai. Irgi. Anglijimi ir jame kokį kalkakmenį sujungi. Eik tu savo, kai dega. Nu va, ateikite, parodysiu. Nu va, dėkite. Čia jakus, ten kaltus, ima į šitą medžią. Nežinau, iš tikrųjų, koks čia medis, aliksnis, nealiksnis ir kitam medį, bet jau skirtingas, matom, iš šitą. Kaip jis vadinasgi, šitasgi, daiktusgi, rauplėtus, pamiršau. Žievė? Žievėsgi matas, va, iš žievės matas, kad skirtingas medis ir veikia, daga elektro. Ilgai reikia irgi nelaikyti jungtą, žinai, įsikrauna. Srabiai vis mažėja, medis irgi nelabai pajėgus, bet ant įdomumą galima pasidaryti čia vienas iš įdomiausių fizikinių šitų bairiukų tokių. Tai aš nenoriu tik tai rodyti tokius darneliumus, nenoriu rodyti. Ne, aš noriu rodyti pamokančius video, žinai, kaip daryti ką nors, o ne tik tai grivinėti apsmyžius. Eisim pas Doną atsvesim, bet jau pavakarį, žinai, kad lempų sudegsim, parodysi, kaip dega lempa jau naktį. Bet ir šiluma, žiūrėk, jaučiasi čia šilta. Čia mano užraktus, svarbiausia raktelė nepamest. Bairiukas biški vienas kitas. Karteris tukinas, na, kulpas ilgai, nefilmo, kad pratriau rūra buvo šūdan atsisėdis. Žinok, įsivedžiau elektrų, parodysiu kokį tau elektrų. Ten įvedžiau, galėsiu nusinešti kompiuterį ir žaisti savo Minecraft'o. A mėgsti žaisti? Mėgsti, oi. Žinau, kad kirmelių turi, tai labai neslaizyk čia. Einam, Donai. Oi, kaip užrakinau stipriai. Labą dieną, Donai. Inteik. Palapimą pažiūrėsiu, ar laidai vietai. Labiškai, Donai, čia tavim iškabinsiu. Laidai vietai. Einam, Daniu, parodysiu video. Ateik. Pažiūrėkit. Pažiūrėk, Daniu, va. Sėdės tau patenkintas, va. Lip, laužai iškart va miegot. Ateik. Va, kaip gerai čia, ne, Donai? Sėsk. Nu, paveikslos operatorius, va. Jeigu jums patiko video, būtinai paspauskit like, nepamirškit paspausti subscribe mygtuką. Aišku, galite užsukti į mūsų Patreoną, katrą nuorodą užrašite po šito video. Ir iki kitą video, o kitus video bus kitų savaitę. Dabar aš einu miegot. Donai, miegosi ir į kambarį. Ateik čia, sudarom ir einam miegot. Palauk, ne, miegosim vidoj, kambarių, Doniau, kokį tu.